Pradėsime 2017 metų gegužės 25 dienos savivaldybės tarybos posėdį. Posėdėje dalyvauja vyriausybės atstovė, dalyvauja 21 tarybos narys ir pagrindinėje mūsų posėdžio darbotvarkėje yra 24 klausimai. Tai siūlau balsuoti, kas už pagrindinę darbotvarkę. 9. Kas prieš, susilaikė, nėra, sprendimas priimtas vienbalsiai ir papildomi 3 klausimai. Gerbiami tarybos nariai, balsuoja, kas už. 9. Kas prieš, susilaikė, nėra, sprendimas priimtas vienbalsiai ir po darbotvarkės klausimų bus 2 klausimai, atsakymai į paklausimus, kurie buvo užduoti praeitą tarybos posėdį. Ir trečiasis bus Liudmilos Braškienės, poliklinikos direktorės, pranešimas tarybos nariams. Tai pirmasis sprendimas dėl Širvintų rajono savivaldybės tarybos 2015 metų balandžio 30 dienos sprendimo numeris 1/7. Dėl Širvintų rajono savivaldybės tarybos veiklos reglamento patvirtinimo ir pakeitimo. Taip, gerai. Taip, gerbiami tarybos nariai, ar turite klausimų? Jeigu klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. 9. Kas prieš, susilaikė, nėra, sprendimas priimtas vienbalsiai, dėkoju. Antrasis sprendimas dėl Širvintų rajono savivaldybės seniūnaičių rinkimų tvarkos aprašo patvirtinimo. Ar turite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. 9. Kas prieš, susilaikė, nėra, sprendimas priimtas vienbalsiai. O gerai. Gerai. 8 už, 1 susilaikė. 20 už, 1 susilaikė, sprendimas priimtas. Trečiasis sprendimas dėl Širvintų rajono savivaldybės seniūnaičių sueigos nuostatų tvirtinimo. Tarybos nariai, jeigu klausimų neturite, tai siūlau balsuoti, kas už. 9. Susilaikė, nėra, sprendimas priimtas vienbalsiai, dėkoju. Ketvirtasis sprendimas dėl Širvintų rajono savivaldybės 2017 metų biudžeto dalinio pakeitimo. Prašau, vedėja Vilija Raškevičienė. Savivaldybės taryba, vadovaudamasi vietos savivaldos įstatymų, nusprendžia iš dalies pakeisti 2017 metų biudžetą. Yra didinamos biudžeto pajamos iki 15,747,2 eurų. Atitinkamai yra didinami ir asignavimai. Todėl šio sprendimo 1, 3, 4 ir 7 priedai yra išdėstomi premjero akcijos. Tarybos nariai, ar turite vedėjai klausimų? Jeigu klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. 12. Kas prieš? 5. Susilaikė. 4. 12 už, 5 prieš, 4 susilaikė. 5 už. 5 už. 4 susilaikė. 17 už. 4 susilaikė, sprendimas priimtas. 5 sprendimas dėl Širvintų rajono savivaldybės 2016-2018 metų strateginio veiklos plano priemonių įgyvendinimo ir vertinimo kriterijų pasiekimo 2016 metų ataskaitų pritarimo. Yra parengtas savivaldybės tarybos sprendimo projektas dėl Širvintų rajono savivaldybės 2016-2018 metų strateginio veiklos plano priemonių įgyvendinimo ir vertinimo kriterijų pasiekimo 2016 metų ataskaitų pritarimo. Savivaldybės taryba vadovaudamasi vietos savivaldos įstatymu nusprendžia pritarti 16 metų ataskaitai. Tarybos nariai, ar turite vedėjai klausimų? Jeigu klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. 9. Kas prieš? Susilaikė, nėra, sprendimas priimtas vienbalsiai, dėkoju. 6
šeštasis sprendimas dėl neapmokestinamųjų žemės sklypų dydžių nustatymo 2017 metais. Yra parengtas savivaldybės tarybos sprendimo projektas dėl neapmokestinamųjų žemės sklypų dydžių įstatymo 2017 metams. Savivaldybės taryba vadovaudamasi vietos savivaldos įstatymu bei žemės mokesčio įstatymu nusprendžia nustatyti Širvintų rajono savivaldybės teritorijoje žemės mokesčių neapmokestinamųjų žemės sklypų dydžius 2017 metais. Širvintų mieste 0,2 hektaro, kaimo visuomenėje 2 hektarai. Tarybos nariai, ar turite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. 9. Kas prieš, susilaikė, nėra. Sprendimas priimtas vienbalsiai. Dėkoju, septintasis sprendimas dėl valstybinės žemės nuomos mokesčių tarifų ir lengvatų įstatymų 2017 metų. Yra parengtas savivaldybės tarybos sprendimo projektas dėl valstybinės žemės nuomos mokesčio tarifų ir lengvatų nustatymo 2017 metams. Savivaldybės taryba vadovaudamas vietos savivaldos įstatymu bei kitais teisės aktais, kurie reglamentuoja valstybinės žemės nuomos nuomą, nusprendžia šiame tarybos sprendime išdėstytus nustatyti tarifus žemės nuomai ir taip pat nustatyti lengvatas. Tarybos nariai, ar turite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. 4. 12. Kas prieš, kas susilaikė. 5. 16 už, 5 susilaikė, sprendimas priimtas. 9 sprendimas dėl nekilnojamojo turto mokesčio tarifų nustatymo 2018 metų. Atsiprašau, 8. Sprendimas dėl žemės mokesčio tarifų nustatymo 2018 metų. Yra parengtas savivaldybės tarybos sprendimo projektas dėl žemės mokesčio tarifų nustatymų 2018 metams. Savivaldybės taryba vadovaudamasi vietos savivaldos įstatymu bei žemės mokesčio įstatymu nusprendžia nustatyti mokesčio tarifus, kurie yra išdėstyti šiame sprendime. Tarybos nariai, ar turite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. 5. Kas prieš, susilaikė. 4. 17 už, 4 susilaikė, sprendimas priimtas. 9 sprendimas dėl nekilnojamo turto mokesčio tarifų nustatymo 2018 metų. Yra parengtas savivaldybės tarybos sprendimo projektas dėl nekilnojamo turto mokesčio tarifų nustatymų 2018 metams. Savivaldybės taryba vadovaudamasi vietos savivaldos įstatymu bei nekilnojamo turto mokesčio įstatymu nusprendžia nustatyti nekilnojamo turto mokesčio tarifus, kurie yra nurodyti šiame sprendime. Tarybos nariai, ar turite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. 5. Kas prieš, susilaikė. 3. 4. 4. 17 už, 4 susilaikė, sprendimas priimtas. 10 sprendimas dėl leidimo imti ilgalaikę paskolą investicijų vykdyti. Yra parengtas savivaldybės tarybos sprendimo projektas dėl leidimo imti ilgalaikę paskolą investicijų projektams vykdyti. Savivaldybės taryba vadovaudamasi vietos savivaldos įstatymu nusprendžia leisti Širvintų rajono savivaldybei imti 289,5 tūkstančių eurų ilgalaikę paskolą šios sprendimų priedė numatytiems investicijų projektams vykdyti. Priimant tokį sprendimą, yra reikalingas savivaldybės kontrolieriaus išvadas. Išvada yra biudžeta, kuri leidžia priimti tokią paskolą. Tarybos nariai, ar turite klausimų? Taryba savo sprendimuose jau pritarė šitų projektų įgyvendinimui ir įsipareigoja apmokėti išlaidas, kurių nepadengs projekto finansavimo lėšos. Kiek reikės iš savivaldybės biudžeto lėšų skirti vienam ir kitam objektui iki statybos pabaigos? Visiems, kadangi pirkimai padaryti maždaug susiplanavo. Iki pabaigos
Nežinau. šiame sprendime kol kas dar nėra aišku, bet pagal šį sprendimą, kiek mes dabar skoliname, tai vienam objektui bus skirta 189,5 tūkstančių eurų, kitam objektui 100 tūkstančių. Bet aš klausiu, iki projekto užbaigimo, kiek dar bus, kiek reikės iš biudžeto? Projektas užbaigtas, tada ir pasakysim. Ką reiškia, tik dabar balsuojam? Tarybos nariai, ar turite klausimų? Tai kaip tas? Jeigu klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kad už, 1, 12. kas prieš, susilaikė, 8, 13 už, 8 susilaikė, sprendimas priimtas. Ačiū vedėjai. 11 sprendimas dėl pritaiko įgyvendinti projektą Laurynos Luokos Gucevičiaus gimnazijos ugdymo erdvių modernizavimo. Prašau vedėjas atstovauti. Parengti tarybos sprendimo projektus siūloma pritarti projektą Laurynos Luokos Gucevičiaus gimnazijos ugdymo erdvių modernizavimo įgyvendinimui. Projekto įgyvendinimo metu bus įrengta futbolo aikštė ir sutvarkyta dalis vidaus patalpų, įsigyti inventorius ir vadyba. Tarybos nariai, ar turite vedėjai klausimų? Prašau. Norėjau tiesiog paaiškinti trumpai, kuo skiriasi stadiono statyba ir futbolo aikštelės statyba stogas aikštė. 10 ir 11 projektų, vienam jau prašom 100 tūkstančių paskolos, kaip prašom, ar ne? O kitam kaip pritarėm, bet realiai čia irgi nurodė, kad bus ir minėjimo futbolo aikštelė projekte. Skirtingi finansavimo šaltiniai. Negalime žinoma finansuoti šitą, ar ne? Susikerta lėšų panaudojimas ar kas. Skirtingi finansavimo šaltiniai. Pagal šią programą mes galime finansuoti futbolo aikštę, bet negalime finansuoti tribūnų. Skirtingi finansavimo šaltiniai. O Kanada pirkščiai, ne? Ačiū vedėjai. Prašau tarybos nariai, ar dar bus klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą. Kas už? 12. 9, Kas prieš? Susilaikė? Nėra. 21 už, 12 sprendimas. Dėl Širvintų savivaldybės 2017 metų melioracijos darbų finansuojami valstybės biudžeto lėšomis prioritetinių darbų programos patikslinimo. Labadiena. Parengtas sprendimo projektas, kuriuo siūloma patikslinti Širvintų rajono savivaldybės 2017 metų melioracijos darbų finansuojant valstybės biudžeto lėšomis prioritetinių darbų programą. Programa yra pradedama. Gerbiami tarybos nariai, ar turite vedėjų Jūratei Meškutavičienei klausimų? Jeigu klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą. Kas už? 9, Kas prieš? Susilaikė? Nėra. Sprendimas priimtas vienbalsiai. Dėkoju. 13 sprendimas dėl vietinių rinkliavų nustatymų ir nuostatų patvirtinimo. Prašau. Parengtas sprendimo projektas, kuriuo siūloma patvirtinti vietinės rinkliavos už leidimo prekiauti ir teikti paslaugas Širvintų rajono savivaldybės tarybos nustatytose viešosiose vietose išdavimo nuostatus. Taip pat nustatyti, kad vietinės rinkliavos už leidimo prekiauti ir teikti paslaugas Širvintų rajono savivaldybės tarybos nustatytose viešosiose vietose išdavimo nuostatų 9 punktas įsigalioja nuo 17 metų rugsėjo 1 dienos. Supažindinę teko sudaręs Širvintų rajono savivaldybės tarybos 4 metų balandžio 27 dienos sprendimo ir 2014 metų lapkričio 27 dienos sprendimus. Noriu atkreipti dėmesį, kad prieš posėdį gavome vyriausybės atstovų pastabas dėl 2 punktų. Tai siūloma priimti nuostatus 2 pakeitimais. Tai iš nuostatų siūloma išbraukti 11 punktą. Savivaldybės taryba turi teisę ir kitais atvejais nustatyti lengvatas vietinės rinkliavos mokėtojams arba atleistimo vietinės rinkliavos mokėjimo. Tai šį punktą siūloma išbraukti. Išbraukus šitą punktą keičiasi nuostatų punktų numeracija ir siūloma pakoreguoti 16 punktą pagal seną numeraciją, pagal naują numeraciją tai būtų 15 punktas. Po žodžių nuo jo mokėjimo dienos siūloma įrašyti žodžius, išskyrus nuostatų 15.2 punktą pagal seną, pagal naują tai būtų 14.2 punktą, kai vietinės rinkliavos grąžinimo terminas skaičiuojamas nuo aplinkybių paaiškėjimo dienos. Gerbiami tarybos nariai, prašau. Aš manau, kad tai bus pažeidimas ir siūlau atidėti šitą klausimą iki kitos tarybos.
Ačiū. Nes bus visiškai kitas Čia sprendimas. jokio pažeidimo nėra, kadangi... Ar nėra, tai visai kitas Vyriausybės sprendimas. atstovė dabar mus Prieš perspėjo dėl šitų Dabar. pastabų ir galim priimti sprendimą su pakeitimais. Gerbiami tarybos nariai, siūlau balsuoti už šį sprendimą su vyriausybės atstovės pastabomis ir vedėjos Jūratės Meškutavičienės išdėstytais pataisimais. Taip, dėl pakeitimų, su pakeitimais. Tai gerbiami tarybos nariai, kas už su pakeitimus? 13. Kas prieš? Susilaikė? 6. 13. 15 už 6 susilaikė. Sprendimas priimtas. Dėkuoju. 14 sprendimas dėl turto perdavimo UAB Šiluma valdyti, naudoti ir disponuoti jo patikėjimo teise. Prašau, čia tas turtas. Tarybos įklono projektą dėl turto perdavimo UAB Šiluma valdyti, naudoti ir disponuoti juo patikėjimo teisę. Siūloma perduoti uždarąjį akcinę bendrovę Šiluma 10 metų patikėjimo teisę valdyti, naudoti disponuoti savivaldybės ir visos priklausomį turtą išvardintą priedį. Priedis įpareigoti Širvintų Šilumą direktoriui pasirašytis savivaldybės turto perduodamo valdyti, naudoti ir disponuoti jo patikėjimo teisę sutartį ir turto perdavimo leidimą naudoti patikėjimo teisę aktą. Gerbiami tarybos nariai, ar turite klausimų? Jeigu klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. 12. 7. Kas prieš? Susilaikė. 2. 19 už 2 susilaikus. Sprendimas priimtas. 15 sprendimas dėl sutikimo pereiti mokyklinį autobusą. Gerbiami tarybos nariai, turite vedėjai klausimų? Prasidėjo balsuoti už šį sprendimą, kas už. 9. Kas prieš? Susilaikė nėra. Sprendimas priimtas vienbalsiai. 16 sprendimas dėl patalpų nuomos. Tai paskelbimo projektas siūloma išnuomoti viešo konkurso būdu 5 metams Širvintų rajono savivaldybė nuosavybės teise priklausantį buvusius slaugos namų pastatus su sandėliu ir pavėsine esančius Vilniaus gatvė 14 Gelvonų miestelė Gelvonų seniūnija Širvintų rajone ir nustatyti pradinę patalpų nuomos kainą 45 € už 1 kvadratinį metrą per mėnesį. Tarybos nariai, ar turite klausimų? Klausimų nėra. Siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. Kas prieš? 9. Susilaikė nėra. Sprendimas priimtas vienbalsiai. Dėkuoju. 18 sprendimas dėl pastato perėmimo iš Širvintų rajono Baskūnų 17. Dėl asfaltuojančių žvyrkelių ruožo atrankos. Siūloma patvirtinti Širvintų savivaldybės 2017-2020 metų asfaltuotinų žvyrkelių ruožų dėl skirtingų kelio dangų dėl prioritetinių sąrašų. Tarybos nariai, ar turite klausimų? Jo, pasakykit, komisija kažkokia tai buvo sudaryta, taip? Taip, komisija infrastruktūra. Mes galėtume protokolą gauti? Protokolo negalėtume gauti, nes nebuvo protokoluojama. Supratau. Taip, tarybos nariai. Ir ką tada komisija darė? Klausimų nėra, siūlau balsuoti Nelegali. už šį sprendimą, kas už, 3. kas prieš, susilaikė, 6. 15 už 6 susilaikė, sprendimas priimtas. Taip, ir 18 sprendimas dėl pastato perėmimo iš Širvintų rajono Baskūnų mokyklos ir suteikimo panaudos pagrindais asociacijai Medžiugų kraštas. Tarybos sprendimo projektu siūloma perimti iš Širvintų rajono
Kunčio Grūdės mokyklos palikimo teisę valdomą naudojimo disponuojamojo pastatą esantį pavadinimus įstatymės nustatinėje ir perduoti asociacijai Džipų kraštas panaudos papildai 10 metų. Tarybos nariai, ar turite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. 9. Kas prieš, susilaikė nėra, sprendimas priimtas vienbalsiai, dėkoju. 19 sprendimas dėl Širvintų rajono savivaldybės remiamos ir skatinamos veiklos tvarkos aprašo patvirtinimo. Tarybos sprendimo kartu siūloma patvirtinti Širvintų rajono savivaldybės remiamos ir skatinamos veiklos aprašą. Ir pripažinti netekusį galią 2013 metais 21 dieną patvirtintą veiklos tvarkos aprašą. Veiklos apraše siūloma papildomą punktą įdėti 9 punktą, kuris skambėtų parama skirstoma atsižvelgiant į einamaisiais metais skaičiuotas lėšas ir atitinkamai pasikeičia ryškumas. 13 punktą pakeisti, nepaisant tai, savivaldybės lygis kompensuojama iki 50% draudimo sumos. 15 punktą pakoreguoti kompensuojama iki 80% patirtų išlaidų sumos ir 17 kompensuojama iki 80% patirtų išlaidų sumos. Gerbiami tarybos nariai, ar turite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą su pakeitimais, su žodeliu iki. Tai buvo taip, ir su papildomu. Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. 9. Prieš susilaikė, nėra, sprendimas priimtas vienbalsiai. 20 sprendimas dėl Širvintų rajono Gelvonų gimnazijos nuostatų patvirtinimo. Prašau, vedėja Regina Negrinė. Šio tarybos sprendimu siūloma patvirtinti Širvintų Gelvonų gimnazijos nuostatus. Antruoju punktu įgalioti Širvintų rajono Gelvonų gimnazijos direktorė Ona Vaškienė, pasirašyti gimnazijos nuostatus ir įregistruoti juos juridinių asmenų registre įstatymų nustatytą tvarka. Trečiuoju punktu pripažinti netekusį galių nurodytus sprendimus. Ketvirtuoju punktu nustatyti, kad sprendimo 1 ir 3 punktai įsigalioja 2014 metų rugsėjo 1 dienos. Tarybos nariai, prašau, ar turite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. 9. Kas prieš, susilaikė, nėra, sprendimas priimtas vienbalsiai, dėkoju. Sekantis sprendimas dėl Širvintų Atšalino progimnazijos nuostatų patvirtinimo, prašau, vedėja. Šio tarybos sprendimo siūloma pirmuoju punktu patvirtinti Širvintų Atšalino progimnazijos nuostatus. Antruoju punktu įgalioti Širvintų Atšalino progimnazijos direktorė Daiva Sinienė, pasirašyti progimnazijos nuostatus ir nustatyti, kad šio sprendimo 1 ir 3 punktai įsigalioja nuo 2017 metų rugsėjo 1 dienos. Tarybos nariai, ar turite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas prieš, susilaikė, nėra, sprendimas priimtas vienbalsiai, dėkoju. 22 sprendimas dėl Širvintų Lopšelio darželio Buratinas pavadinimo keitimo ir nuostatų patvirtinimo. Šio tarybos sprendimu siūloma pakeisti Širvintų Lopšelio darželio Buratino pavadinimą ir nuo 2017 metų rugsėjo 1 dienos pavadinti jį Širvintų Lopšelio darželio Boružėlį. Antruoju punktu patvirtinti Širvintų Lopšelio darželio Boružėlio nuostatus. Trečioju, įgalioti laikinai einančią Širvintų Lopšelio darželio Buratino direktoriaus pareigas Sondra Bartulienė apie įstaigos pavadinimo pakeitimą viešai paskelbti įstatymų nustatytą tvarką, pasirašyti įstaigos nuostatus ir įregistruoti juos juridinių asmenų registre įstatymų nustatytą tvarką, pripažinti netekusius galios nurodytus sprendimus ir nustatyti, kad šio sprendimo 1, 2 ir 4 punktai įsigalioja nuo 2017 metų rugsėjo 1 dienos. Tarybos nariai, prašau, ar turite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. 8. Susilaikė, Vienas. Susilaikė 20 už, vienam susilaikė, sprendimas priimtas. Sekantis sprendimas dėl Širvintų rajono
laikyti negavusių galių Širvintų rajono savivaldybės tarybos 2016 m. sausio 28 d. dėl Širvintų rajono jaunimo reikalų tarybos įgalinimo. Tarybos nariai, prašau, ar turi čia klausimą? Prašau. Gerbiamą dieną norėjau vis dėl kokiais kriterijais remiantis sudarinėja sąrašą tarybos narių. Kokiais kriterijais remiantis sudarot šį sąrašą tarybos narių? Jaunimo reikalų tarybos. Tie žmonės, kurie įtraukti į tarybos nariai, jie buvo patvirtinti 2016 metais, jie yra nekeičiami, jie jau buvo. O 5 žmonės yra naujai įtraukti, tai jie buvo deleguoti. Taip, vėliau. Simas Bunickas, Širvintų rajono jaunimo visuomeninio organizacijos sąjungos atskirtas taras pirmininkas, Eglė Piškinaitė, Širvintų rajono... Stokit, galime vardinti toliau, Simas Bunickas, atskirtojo stalo vadovas. Paskutinis susitikimas atskirtojo stalo, jeigu aš viską teisingai suprantu, kadangi aš pats jo narys esu, buvo 2011 metų birželio mėnesio 11 dieną, kas jį delegavo. Aš tuose susitikimuose nedalyvauju, buvo kiekviena organizacija išsiųsti pakvietimai. Ta organizacija yra visiškai fiktyvi ir jinai nieko neveikia absoliučiai. Gerai, ačiū tarybos. Turiu Širvintų rajono jaunimo visuomeninio organizacijų atskirtojo stalo. Organizacija, kuri nieko nedaro, pirmininkas 3 kadencijas praleido nerinktas, pasirašė savo delegavimo raštą ir jis dabar yra tarybos įtraukas. Atsiprašau, man atrodo, kad šitie klausimai adresuoti ne man. Supratau, viskas tvarkoja. Jeigu mes jau tvirtinam tokią sudėtį jaunimo reikalų tarybos, gal reikėtų pasidomėti, ar jie bent kažką veikia, nes šiai dienai aš net neįsivaizduoju, net nežinau, kokiu iniciatyvu susijęs su jaunimu Širvintose. Tai ačiū tarybos nariui, viceministras buvo su ministerija, kadangi šitie dalykai yra derinami. Viceministras šitos dalykus tikrinosi būtent prieš mūsų šitą sprendimą ir jokių pastabų niekam nebuvo išreikšta, buvo pats asmeniškai su visais susitikęs. Jeigu klausimų daugiau nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą. Kas už? 11. Kas prieš? 3, Susilaiko? 6, 11 už, 3 prieš, 6 susilaikė, sprendimas 7 susilaikė. 3 buvo prieš. 3. Tai 3. Susilaikė. Gerai. Sprendimas priimtas, tai 24 sprendimas dėl pritarimo Širvintų rajono savivaldybės etikos komisijos 2016 metų veiklos ataskaitai. Prašau, pirmininkas. Ataskaita. Teikiu 2016 metų etikos komisijos veiklos ataskaitą, kuri yra išsamei pridėta priede. Prašome klausimų. Gerbiami tarybos nariai, ar turite klausimą etikos komisijos pirmininkui? Jeigu klausimų nėra, tai siūlau balsuoti, kas už tai, kad būtų patvirtinta 2016 metų etikos komisijos veiklos ataskaita. Kas už? 9, 7. Kas prieš? Kas susilaiko? 4. Buvo 8 už, 4 susilaiko. 17 už, 4 susilaiko. Sekantis sprendimas dėl leidimo Astos Grigelevičienės šeimai nuomotis savivaldybės būstą Rinkos kaime. Tarybos nariai, ar turite klausimus? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą kartu. 9, Kas prieš? Susilaikė? Nėra, sprendimas priimtas. Dėkuoju. Dėl leidimo Daivos Mončiunskienės šeimai nuomoti savivaldybės būstą Rinkos kaime. Siūloma leisti Daivos Mončiunskienės šeimai nuomoti būstą esantį
Tarybos narė, bus klausimas? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. 9. Prieš, susilaikė nėra, tai vienbalsiai. Ir paskutinis mūsų klausimas dėl pritarimo įgyvendinti projektą Širvintų miesto centrinės aikštės įrengimas. Prašau, vedėjas, Parengtas tarybos sprendimo projektas, kuriuo siūloma pritarti projektą Širvintų miesto centrinės aikštės įrengimas įgyvendinimui. Šis projektas yra įtrauktas į integruotų teritorijų vystymo programų. Projekto įgyvendinimo metu sudaryta aikštė prie Stažuvių. Įsaugant tą žodą. Projektuotojus pagal teisės aktus gyventojų išverstymo sprendimo metu, aš manau, kompromisas tai bus rastas. Apie realiai pirmas idėjas dalyko kodo idėja, QR kodo idėja dalyko prie aikštės ar tiesiog per naują spręsti? Per naują spręsti, kadangi gyventojų nebuvo priimtinas pirminis variantas, aš naujajame jau nebegrįžtu. ačiū vedėjai, prašau tarybos narė, ar turite klausimų, prašau. Aš vis tik tai siūlau, kad būtų parašyta dėl pritarimo rengti projektą, o ne įgyvendinti, kadangi įgyvendinti tai jau kada yra projektas ir nors keista, kad jau suma yra aiški. Ačiū už jūsų pasiūlymą, gerbiami tarybos narė, ar dar turite klausimų? Jeigu klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. 12. 5. 6. Kas prieš? Susilaikė? 3. 18 už 3 susilaikė, sprendimas priimtas. Dėkoju gerbiami tarybos nariai. Tarybos klausimai yra baigti ir dabar, kaip minėjau, bus atsakymai į tų paklausimus, kurie buvo užduoti ir Liudmilos Praškienės pranešimas. Tai pradėsime gal nuo paklausimo, kuris buvo užduotas Širvintų rajono savivaldybės tarybos socialdemokratų frakcijos OVA Širvintų knygynui dėl OVA Širvintų knygynas metinių balansų. Tai perskaitysiu raštą. 2017 metų 4 mėnesio 27 vykusiame tarybos posėdyje jums pristatant OVA Širvintų knygyno direktoriaus veiklos ataskaitą pasigedome išsamesnės informacijos dėl jūsų vadovaujamos įstaigos pajamų bei išlaidų už 2016 metus. Klausimus dėl papildomos informacijos pateikėme ir tarybos posėdžių metu, tačiau nesulaukėme konkrečių atsakymų. Tai yra paruoštas konkretus atsakymas socialdemokratų frakcijų dėl informacijos pateikimo, atsakydami į Širvintų rajono savivaldybės tarybos socialdemokratų frakcijos 2017 metų gegužės 11 dienos paklausimą pateikėm šią informaciją. Vadovaujantis Lietuvos Respublikos akcinių bendrovių įstatymų 20 straipsnio 1 dalies 9 punkto kiekvienais metais Širvintų rajono savivaldybės administracijai privalome pateikti audituotą metinių finansinių ataskaitų rinkinį, kuris yra tvirtinamas Širvintų rajono savivaldybės administracijos direktoriaus. Finansinių ataskaitų rinkiniai yra vieši ir jie yra skelbiami įmonės internetinėme www.širvintuknygynas.lt. Neigiamas įmonės balansas yra kompleksinis reiškinys. Pagrindinės tokių rezultatų priežastis yra stipriai sumažėjusių gyventojų ir įmonių perkamoji galia ir stipriai išaugusi prekių savikaina. Kainų kėlimas būtų nekonkurencingas sprendimas. Įmonės išlaidas sudaro tik komunaliniai mokesčiai, darbo užmokesčio fondas ir nepriklausomo auditoriaus paslaugos. 2016 metais šias išlaidas sumažinome 5 000 eurų. Atsakymas jums bus pateiktas raštu. Ir sekantis paklausimas, tai buvo Širvintų rajono savivaldybės tarybos nario Vidmanto Mateikos dėl informacijos pateikimo. Atsakydami į jūsų 2017 metų 4 mėnesio 27 dienos paklausimą, teikėme atsakymus į pateiktus klausimus. Pirma, Liudmila Praškienė, Širvintų rajono savivaldybės administracijos direktoriaus 2016 metų birželio 3 įsakymų numeris 10/311 iš Širvintų rajono savivaldybės administracijos ekonomikos ir strateginio planavimo skyriaus vedėjo
karjeros valstybės tarnautojo pareigų buvo atleista nuo 2016 metų birželio 6 dienos. Atkreipėme dėmesį, kad su valstybės tarnautojais darbo sutartis nėra sudaromas. Pagal Širvintų rajono savivaldybės administracijos vidaus darbo tvarkos taisyklės patvirtintas Širvintų rajono savivaldybės administracijos direktorius 2011 metų gegužės 12 dienos įsakymų numeris AK2/148 dėl Širvintų rajono savivaldybės administracijos vidaus darbo tvarkos taisyklių išdėstymo nauja redakcija. Širvintų rajono savivaldybės administracijoje nustatyta 40 valandų trukmė, 5 darbo dienų savaitės su 2 poilsio dienomis. Tarnautojai ir darbuotojai, išskyrus aptarnaujantį personalą, darbininką atsakingą už savivaldybės administracijos pastatą, apsaugą ir valytus. Pirmadienį, antradienį, trečiadienį, ketvirtadienį dirba nuo 8 valandos iki 17 valandos, o penktadienį nuo 8 valandos iki 15 valandos 45 minučių. Pažymime, kad Širvintų rajono savivaldybės administracijos ekonomikos ir strateginio planavimo skyriaus vedėjai Liudmilai Braškienei pagal pateiktą 2016 m. vasario 9 dienos jos prašymą buvo suteiktos nemokamos atostogos. Nuo 2016 m. vasario 10 dienos iki 2016 m. kovo 10 dienos įskaitytinai už nurodytą laikotarpį nemokant darbo užmokesčio. Širvintų rajono savivaldybės administracijos direktorius 2016 vasario 9 dienos įsakymo numeris AK2/20. Taip pat pagal Liudmilos Braškienės pateiktas 2016 m. kovo 9 ir 2016 m. balandžio 28 dienos prašymus, jai buvo pratęstos nemokamos atostogos. Tai yra Širvintų rajono savivaldybės administracijos direktorius 2016 m. kovo 10 dienos įsakymų numeris 10/199 pagrindu ir 2016 m. gegužės 10 dieną įskaityti. Širvintų rajono savivaldybės administracijos direktorius 2016 m. balandžio 28 dienos įsakymų numeris AK2/100 pagrindu iki 2016 m. gegužės 10 dienos įskaityti. Antra, Širvintų rajono savivaldybės mero 2016 vasario 9 dienos potvarkio numeris 7/15 dėl Liudmilos Braškienės paskyrimo laikinai eiti VŠI Širvintų rajono pirminės sveikatos priežiūros centro vadovo pareigas. Liudmila Braškienė buvo paskirta laikinai eiti VŠI Širvintų rajono pirminės sveikatos priežiūros centro vadovo pareigas nuo 2016 m. vasario 10 iki 2016 kovo 10 dienos įskaityti. Širvintų rajono savivaldybės mero 2016 m. kovo 10 dienos potvarkiu numeris 7/20 dėl Liudmilos Braškienės paskirimo laikinai eiti VŠI Širvintų rajono pirminės sveikatos priežiūros centro vadovo pareigas pratęsimo. Liudmilai Braškienei buvo pratęstas paskirimas eiti VŠI Širvintų rajono pirminės sveikatos priežiūros centro vadovo pareigas iki 2016 m. balandžio 28 dienos įskaityti. Širvintų rajono savivaldybės mero 2016 m. balandžio 28 potvarkiu numeris 7/28 dėl Liudmilos Braškienės paskirimo laikinai eiti VŠI Širvintų rajono pirminės sveikatos priežiūros centro vadovo pareigas pratęsimo. Liudmilai Braškienei buvo pratęstas paskirimas eiti VŠI Širvintų rajono pirminės sveikatos priežiūros centro vadovo pareigas iki 2016 m. gegužės 10 dienos. Įskaitytinai. Širvintų rajono savivaldybės mero 2016 m. gegužės 9 dienos potvarkiu numeris 7/31 dėl Liudmilos Braškienės atleidimo iš pareigų. Liudmila Braškienė nuo 2016 m. gegužės 10 dienos buvo atleista iš laikinai eiti VŠI Širvintų rajono pirminės sveikatos priežiūros centro vadovės pareigų. Pagal sudarytą terminuotą darbo sutartį Liudmila Braškienei buvo nustatytas 8 valandų darbo dienos trukmė, 40 valandų darbo savaitės trukmė. Pažymime, kad pagal valstybės tarnautojų prašymų leisti dirbti kitą darbą pagal darbo sutartį nagrinėjimo sprendimo priėmimo ir atšaukimo taisyklių patvirtintų Lietuvos Respublikos vyriausybės 2006 m. Liepos 24 dienos nutarimų numeris 741 dėl valstybės tarnautojų prašymų leisti dirbti
kitą darbą pagal darbo sutartį nagrinėjimo sprendimų priėmimo ir atšaukimo taisyklių patvirtinimo. 16.1 papunktį ir atsižvelgiant į Širvintų Rajono savivaldybės administracijos nuolatinės komisijos, toliau komisija nagrinėjančios valstybės tarnautojų prašymus dėl leidimo dirbti kitą darbą bei su ją susijusi informacija pasiūlymus. 2016 metais vasario 9 dieną komisijos pasiūlymas numeris PAS-1 dėl leidimo dirbti kitą darbą. 2016 metų kovo 10 dieną pasiūlymas numeris PAS-2 dėl leidimo dirbti kitą darbą ir 2016 metų balandžio 28 dienos komisijos pasiūlymas numeris PAS-4 dėl leidimo dirbti kitą darbą. Ekonomikos ir strateginio planavimo skyriaus vedėjai Liudmilai Braškienei nuo 2016 metų vasario 10 dienos iki 2016 metų gegužės 10 dienos buvo išduoti leidimai dirbti kitą darbą. Tai yra dirbti VŠI Širvintų pirminės sveikatos priežiūros centro vadovė. Širvintų Rajono savivaldybės administracijos direktorius 2016 metų vasario 9 dienos įstatymas numeris 10/78, Širvintų Rajono savivaldybės administracijos direktorius 2016 metų kovo 10 dienos įstatymas numeris 10/200 ir Širvintų Rajono savivaldybės administracijos direktorius 2016 metų balandžio 28 dienos įstatymas numeris 10/302. Trečias punktas. Širvintų Rajono savivaldybės mero 2016 metų birželio 3 dienos potvarkių numeris 7/40 dėl Liudmilos Braškienės paskyrimo į VŠI Širvintų Rajono pirminės sveikatos priežiūros centro vyriausiosios gydytojos pareigas Liudmila Braškienė buvo paskirta laimėjus viešai konkursą į VŠI Širvintų Rajono pirminės sveikatos priežiūros centro direktoriaus pareigas nuo 2016 metų birželio 7 dienos 5 metams. Ketvirtas punktas. Vadovaujantis Lietuvos Respublikos valstybės tarnybos įstatymą 37 straipsnių ir Lietuvos Respublikos darbo kodekso 143 straipsnių antra dalimi informuojame, kad Lietuvos Respublikos darbo kodekso 144 straipsnių 5 dalies, taip pat Lietuvos Respublikos valstybės tarnybos įstatymo 15 straipsnio 1 dalies 11 punkto nuostatos nebuvo pažeistos. Nes Širvintų Rajono savivaldybės administracijos ekonomikos ir strateginio planavimo skyriaus vedėjai Liudmilai Braškienei buvo paskirtos nemokamos atostogos, kurios nėra įskaitomos į darbo laiką, o laikinai einant VŠI Širvintų Rajono pirminės sveikatos priežiūros centro vadovo pareigas nebuvo viršyta 12 darbo valandų dienos trukmė. Tai atsakymas Vidmantui Mateikai bus persiųstas ir raštu. Ir dabar trečiasis yra net ne pranešimas, o galbūt atviras kreipimasis. Liudmilos Braškienės, prašau. Kreipiuosi šiandien į tarybos narius. Parengiau raštutą kreipimą, jį perskaitysiu ir parengiau jį dėl to, kad kilo toks ypatingas interesas dėl mano pristatytos veiklos ataskaitos jūsų posėdį. Kaip buvo atskirai ištransliuotas ir per krašto naujienas ir tekstinę formatą ir video, tai kad žastamai neviešinti jūsų laiko šį perskaitysiu. Į mikrofoną, direktorė, prašau, kad girdėtų. 2017 m. balandžio 28 dieną Širvintų Rajono savivaldybės tarybos posėdžiui buvo pateikti svarstyti sprendimų projektai dėl viešųjų sveikatos priežiūros įstaigų vadovų 2016 m. veiklos ataskaitų ir užduočių 2017 metams tvirtinimo bei šių įstaigų vadovaujančių darbuotojų kintamosios atlyginimo dalies nustatymą. Kadangi tiek ataskaitų teikimo ir tvirtinimo tvarka, tiek ir darbo užmokesčio sveikatos priežiūros įstaigų vadovams nustatymas yra aiškiai reglamentuoti,
ir sprendimų projektom preambulėje nurodyti teisės aktai, kuriais vadovaujantis jie yra paremti. Didžiulę nuostabą sukėlė kai kurių opozicijoje dirbančių tarybos narių paklausimai, man pristačius įstaigos veiklos ataskaitą. Tarybos nariai gydytojai Jūratei Šiukštienei šioje ataskaitoje labiausiai užkliuvo 5 lentelė, kuri parodo vidutinį įstaigos darbuotojų pagal atskiras profesinės grupės skaičių. Tiesą sakant, dėl šios lentelės, tiksliau dėl joje įvardintų medicinos gydytojų ir skubios pagalbos slaugytojų, nepildant ir mums kilo klausimų. Tačiau atsižvelgiame į tai, jog galiojančius redakcijos Lietuvos Respublikos medicinos praktikos įstatyme visi gydytojai pirmiausiai įvardinami kaip medicinos gydytojai. Pacituosiu, kaip tos sąvokos apibrėžtos šiame įstatyme. Tai įstatymo 2 straipsnis 7 dalis. Medicinos gydytojas asmuo įgijęs medicinos gydytojo profesinę kvalifikaciją. 4 dalis. Gydytojas specialistas. Tai yra medicinos gydytojas įgijęs gydytojo specialisto profesinę kvalifikaciją. 18 dalis. Šeimos gydytojas. Medicinos gydytojas įgijęs šeimos gydytojo profesinę kvalifikaciją. Ir priėmėme tai kaip bendrinį profesijos pavadinimą, iš tiesų tik statistiškai vertinant vidutinį įstaigoje dirbančių gydytojų skaičių, nėra reikšminga, kokias profesinės kvalifikacijas jie yra įgiję. Taigi, abi širvintų viešosios sveikatos priežiūros įstaigos, abi viešosios sveikatos priežiūros įstaigos pateikė savivaldybės tarybai ataskaitas, kurių bendrą formą ir privalomas pildyti statistinių duomenų lenteles patvirtino dar praėjusios kadencijos rajonų savivaldybės taryba, todėl savo nuožiūrą jas keisti įstaigų vadovai negali. Tuo tarpu tarybos narė, socialinės sveikatos apsaugos ir šeimos komiteto nariai Jūratė Šiukštienė tokią teisę turi ir galėtų inicijuoti atitinkamus pakeitimus ir teikti pasiūlymus. Bet tam reikia turėti norą ir ar jausti pareigą susipažinti su parengtais sprendimų projektais bei juos pagrindžiančiais dokumentais ir ne prieš tarybos posėdžio pradžią ar jo metu, o bent jau iki atitinkamų klausimų svarstymų komitetuose. Priminsiu Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymo 14 straipsnio 1 dalies nuostatą. Savivaldybės tarybos komitetai sudaromi savivaldybės tarybos teikiamams klausimams preliminariai nagrinėti ir išvadoms bei pasiūlymams teikti. Kai gal tuomet tarybos posėdžiai nevirstų farsų su kabutėmis, o kai kurie tarybos nariai neturintys kompetencijos svarstomais klausimais, gal nesubėtų kaip išmanydami atsižymėti prieš įžymėjimą. Ne jums nespręsti dėl kompetencijos. Tarybos nariai, jeigu kažkas... Tai kaip norėjom, mes kalbėtis neleidžia. Tai ką čia įpažinėti? Apie kompetenciją. Žaidinėt galite išžaidinėti kitur, ne čia. Jūs kinam tam, kur tam patarimas jau paskui. Gal nesuspėtų atsižymėti prieš ieškomą nepatikslinimą, o neretai tikrovės neatitinkančią informaciją. Šiuo konkrečiu atveju buvo galima priimti tarybos narės pastebėjimą ar klausimą ir jį atsakyti. Jeigu tas klausimas nebūtų girdės ilgų priekaištaujančių pasisakymų, iš kurio nežinantiems sveikatos priežiūros įstaigos veiklos organizavimo ypatumų, galėjo kilti mintis ir ko gero ir kilo sprendžiant iš komentarų, jog VŽI Širvintų rajono pirminės sveikatos priežiūros centro gydytojai dirba neturėdami licencijų. Cituoju gydytojas ir tarybos narės Jūratės Šiukštienės žodžius. Jūsų ataskaitoje pažymėta, kad įstaigoje dirba medicinos gydytojai. Jie suvokė, medicinos gydytojai yra baigę 6 kursų studentai ir jie yra tie gydytojai be licencijų. Čia cituojama iš tekstinio formato krašto naujienos. Į tai galiu sakyti jau paminėtų Lietuvos Respublikos medicinos praktikos įstatymo 3 straipsnio 1 dalies nuostata. Medicinos gydytojo profesinė kvalifikacija įgyjama baigus medicinos studijas. O kad nebūtų suklaidinti mūsų įstaigos pacientai, atsakingai pareiškime, jog Širvintų rajono PSPC dirba kvalifikuoti, tai yra turintis licencijas ir įgyja reikalingas profesinės kompetencijas patyrę sveikatos priežiūros specialistai, gydytojai ir slaugytojas. Visiems besikreipiantiems į mūsų įstaigą suteikiama kokybiška būtinoji medicinos pagalba, atliekami reikiami laboratoriniai tyrimai, diagnozavus ligas, skirimas. Norėčiau
Tikėtina, kad teikdama paklausimą tarybos narė nekėlė savo vienintelio tikslo paskleisti visuomenę klaidinančią informaciją. Ir ko gero nereaguočiau į ją, jeigu tokia informacija liestų tik mane kaip fizinį asmenį. Vis dėlto, kai politikų pasisakymai viskas yra propaganda, menkinančią viešosios įstaigos, kuriai vadovauja įvaizdį, o tai savo ruožtų žeidžia joje dirbančių žmonių savivertę, sukelia nesaugumo ir netikrumo jausmą jos paslaugomis besinaudojantiems asmenims, suprantu, kad užkirsti tam kelią galiu tik viešai gindama širvintukas pats dalykinę reputaciją ir teisėtą lūkestį, kad šios įstaigos veikla būtų vertinama objektyviai ir nešališkai. Objektyvusis pagrindas tam tai Lietuvos Respublikos įstatymai ir kiti poįstatyminiai bei norminiai teisės aktai, reglamentuojantis viešųjų sveikatos priežiūros įstaigų darbo organizavimo tvarką bei jų veiklos rezultatų vertinimą. Šališkumas pasireiškia tuo, kad vertinant konkrečios įstaigos darbą, jos veiklos pokyčius ir rezultatus vadovaujamės ir neminėta teisinė bazė, dėl nežinojimo ar tiesiog ignoruojant galiojančius teisės aktų reikalavimus, o asmeninėmis nuostatomis ir išankstiniu nusistatymu. Būtent tokį šališką ir neobjektyvų požiūrį Širvintų rajono PSPC veiklą, demonstravo tarybos narės Jūratės Šaušuštienės pasisakymas, kurio jie akivaizdžiai nesuvokdama pirminės sveikatos priežiūros įstaigos veiklos vertinimo kriterijų ir pasiektų rodiklių prasmės, savaip interpretuoja mūsų ataskaitose pateiktus metinius veiklos rezultatus. Ir man, kaip įstaigos vadovai, pareiškė, paklausė, matau, kad norite maksimalaus priedo 40%. Tas pats klausimas buvo pateiktas ir tarybos nariams. Tiek daug įstaigai netekus pacientų, PSPC neteko ir nemažai sumų įplaukų. Ar dera vadovai skirti tokį didelį priedą? Retorinis klausimas. Ar populistinis. Bet kokiu atveju jį reikėtų taip formuluoti. Pavyzdžiui, ar reikia sėkmingai dirbančios įstaigos vadovai mokėti atlyginimą? Tos dienos posėdėje taryba turėjo svarstyti sprendimo dėl VŠI Širvintų rajono PSPC vadovaujančių darbuotojų mėnesinės algos kintamosios dalies nustatymų projektą. Atkreipiu dėmesį, svarstomas ne vadovo skatinimo, tai yra ne priedų ir ne premijų skyrimo klausimas, o vadovo atlyginimo dydžio nustatymo klausimas. Pagal Lietuvos Respublikos sveikatos priežiūros įstaigų įstatymo 15 straipsnio 1 dalį Lietuvos nacionalinės sveikatos sistemos, toliau naudosiu trumpinį LNSS, viešųjų įstaigų vadovaujančių darbuotojų mėnesinė alga susideda iš pastoviosios ir kintamosios algos dalių. Trečia dalis LNSS viešųjų įstaigų vadovų mėnesinės algos pastoviosios dalies dydis nustatomas atsižvelgiant praėjusių kalendorinių metų įstaigos vidutinių darbuotojų skaičiui. Šešta dalis. LNSS viešųjų įstaigų vadovaujančių darbuotojų mėnesinės algos kintamosios dalies dydis priklauso nuo praėjusių kalendorinių metų įstaigos veiklos rezultatų ir nustatomas vieniems metams. Visais atvejais mėnesinės algos kintamosios dalies dydis negali viršyti 40% vadovaujančių darbuotojų nustatytos mėnesinės algos pastoviosios dalies dydžio. Mėnesinės algos kintamoji dalis negali būti nustatoma, jeigu praėjusių metų įstaigos veiklos finansiniai rezultatai yra neigiami. Išskyrus, dabar jau nauja nuostata, išskyrus atvejus, kai neigiami finansiniai rezultatai atsirado dėl sumažinto finansavimo ir dėl kitų aplinkybių, kurių LNSS viešųjų įstaigų vadovaujantys darbuotojai negalėjo kontroliuoti, numatyti ir užkirsti kelią šių aplinkybių ar jų pasekmių atsiradimui. Grįždama prie gana nekorektiškai man pateikto klausimo, noriu dar kartą akcentuoti tai, ką sakiau tarybos posėdėje. VŠI Širvintų rajono PSPC, nors ir patyrė tam tikrų sunkumų savo veikloje, sumažėjus prie įstaigos prisirašusių skaičių atitinkamai sumažėjo pagrindinės veiklos pajamos, atsakingai peržiūrėjo įstaigos sąnaudų struktūrą, atsisakė nebūtinų išlaidų, įvertino galimybės teikti pacientams daugiau paslaugų ir panašiai. Tai leido iki metų galo subalansuoti biudžetą ir 2016 metus baigti su teigiamu finansiniu rezultatu. Visiems darbuotojams buvo išmokėti skatinamieji premijos priedai. Skolų įstaiga neturėjo, atlyginimai visą laiką buvo mokami laiku, paskutinė einamojo mėnesio dieną. Nuo 2016 metų spalio mėnesį laikantis naujai parengtos darbo užmokesčio apskaičiavimo ir mokėjimo tvarkos, peržiūrėti įstaigų darbuotojų atlyginimą, padidinto medikų pagrindinio atlyginimo pastovioji dalis. Pasiektos vadovų nustatytos metinės užduotis
ir numatytos viešų įstaigų veiklos rezultatų vertinimo, kiekybinių ir kokybinių rodiklių reikšmes, pagal kurias vadovaujantis sveikatos apsaugos ministro patvirtinta tvarka metų laikotarpis steigėjas turi teisėtą pagrindą nustatyti 40% kintamąją dalį, skaičiuojama nuo vadovo mėnesinės algos pastoviosios dalies. Taigi, koks turėtų būti pagrindas man nenorėti gauti teisėtai nustatytą atlyginimą? Opozicijoje esantis tarybos nariai, į tą ir aktyviai pasisakysiu Jūratė Šukštienė, balsuodami susilaikė. O tai reiškia, kad savo nuomonės šio klausimu nepareiškė. Nesuprato, dėl ko vyksta balsavimas, kitų argumentų, ar vis dėlto tai buvo jūsų sabotažas? Ačiū direktoriui, ačiū tarybos nariams, tarybos posėdis yra baigtas ir turime du gražius gimtadienius.